Labas diena, labas vakaras tiksliau. Džiugu matyti tiek moterų, nors pas mūsų susitikimuose tikrai jūsų nemažai ateina. Ir šiandien ypatinga diena jums, kadangi kalbėsim apie pardavimus, kaip moteris pardavimuose tą daro. O toks trumpas klausimėlis, kiek iš jūsų yra pirmą kartą čia? Galit pakelt ranką? Wow. Kiek iš jūsų antrą kartą? Trečią, ketvirtą, penktą, okay. Vienas buvo Kaune, gal dėl to taip ir gavos. Tai šiandien turim tris nuostabias pranešėjas. Yra Eglė, yra Simona, yra Aida, visą laiką turiu abejonių, kaip teisingai ištart. Taip pat nebijokite užduoti klausimų. Jeigu turite klausimą, kelkite drąsiai ir darom tą komunikaciją. Kitas klausimas, toksai gal techninis, turėsim du pranešimus ir tada trumpą pertraukėlę networkinimui, kad pažint vienas kitą, pakalbėt su lektoriais. Ir po visų pranešimų irgi bus galimybė pasikalbėti tarpusavį, tai tikrai nepabėkite ir pasidalinkite savo patirtimis su kitom. Kitais, kurių yra 1, 2, 3, mažuma, labai mažuma. Ir dar vienas klausimėlis, kiek iš jūsų turit vizitinės korteles? Galit išsiimti jas? Bent 4. Aš suprantu, kad moterims to juodoj skiliai sunku rasti viską, kaip vadinu aš tą tašę, nors pas mane kuprinė irgi yra, tai tokių pačių, žinau, turiu bėdų. Ačiū. Ir dabar, padarant, kad visiems būtų įdomiau ir vienas kitą pažinotumėt, ar galite aplinkui tarpusavį pasidalinti vizitiniam korteliam ir susipažinti? Už vakarą? Turbūt dėl to, kad... Kas turite daugiau, galite ir atsistoti, ir nueiti ir į kitą eilę padalin. Prašau. Per traukėlių metu išnaudokite irgi, kieno turit korteles, pasikalbėti, ką veikia. Gal parduosit vienas kitam kažką tai, nes kiek teko žiūrėti, labai skirtingų profilių įmonių yra. Na ir dabar dar vienas, tiksliau dar du bus mini formalumai. Ar galėtume mes visi paploti Ugniai ir Aivarui? Už organizacinę veiklą, nes kažkaip vis pamirštų, nors kai kur paplojam, bet kai kuriuose renginiuose pamiršom, tai dėl to galvoju, reikia gal iš anksto padaryti. Ir dabar perduodu dar žodį kolegijai Ugniai, kadangi yra siurprizų, dėja, tai daugiau skirta moterim, tai Ugne, prašau. Labas vakaras. Tai labai malonu, kad tiek daug jūsų čia susirinko. Ir nežinau, ar visi matėte, tačiau Facebook'e buvo pažadėta staigmenų ir dovanų. Dėl to turime būti dėkingi grožio chirurgijai, kurie paremė mūsų renginį ir įsteigė prizų. Todėl... Taip, pabaigai.
Todėl mes pakviesime jūs į mini atrakciją, žaidimą. Žinau, kad greičiausiai ne visi turės Instagramą, tai tai galioja Instagramui ir Facebookui. Jūs tiesiog nusifotografuosite prie mūsų logotipo, kurį būsime įjungę netvarkinimo metu ir kelsite nuotrauką su tagais Seals Club ir Grožio chirurgija. Ir renginio pabaigoje mes atsitiktiniu būdu išrinksime 9 laimingasis, kuriuom įteiksime prizus. Tai jis bus labai laimingas, nes galės pradžinginti savo žmoną arba draugę. Tai skatinam dalyvauti visus, nes prizai yra tikrai didelės vertės. O dabar žodis Eglei. Taip, ačiū. Ačiū, Ugnė. Dar, ar galim dar kartą irgi paploti Rais Vilnius? Tai yra ta aplinka, kur mes esam. Tai yra Barclay banko iniciatyva padaryti tokią vietą, kur fintech startupai įmonės galėtų irgi dalyvauti. Taip pat ir vat, mūsų renginys čia vyksta, kiek žinau, jie labai aktyviai vos ne kas antrą dieną tą daro. O dabar tada žodis Eglei. Labas vakaras visiems. Girdit mane? Gerai? Gerai, tada. Taip, tai mano skaidrė pirmai jungta yra, aš gal jau mane pristatė, tai aš trumpai papasakosiu apie tai, kad mano karjera prieš 10 metų pardavimo karjera prasidėjo nuo to, kai aš buvau įsidarbinau dideliai labai kompanijai ir po viso įdarbinimo proceso mane tiesiog atvedė į darbo vietą, davė telefoną, davė visą kontaktų listą ir pasakė, kad per dieną turiu daryti 200 skambučių. Tai problema buvo tame, kad tai buvo mano pirmasis darbas, aš nežinau, kaip visas tas procesas turi vykti pardavimo, kaip komunikuoti pradžioje, kaip paskambini, kaip komunikuoti pokalbio eigoje ir kaip iš viso įvykdyti tą visą pardavimą telefonu. Tai būtent dėl to noriu šiandien jums papasakoti daugiau apie aktyvius pardavimus ir apie moteris būtent aktyviuose pardavimuose. Nes moteris turi didelį potencialą. Ir pradedant, tai pirmiausia, pats dažniausiai naudojamas yra terminas apie pardavėjus yra seismanai. Seismanai, kaip mes juos dažniausiai įsivaizduojam, tai toksai stiprus, aktyvus, hiperkomunikabilus vyras, čia šitas labai gerai atspindi, tai dažniausiai kalbama apie tokį žmogų, kurio yra pagrindinė funkcija parduoti prekes arba paslaugas įmonėms arba fiziniams asmenims. Ir kai mes įsivaizduojam saleswoman pardavėjas, tai dažniausiai būna moterytė, kuris stovi už prekystalio, prie kasos sėdi ir graudžiu veidu laukia, kol kas nors iš jos nusipirks. Tai kad ir kaip bebūtų, kas yra iš tikrųjų tas pardavėjas? Pardavėjas tai gali būti ir brokeris, gali būti pardavimo agentas, gali būti vadybininkas, gali būti pardavimų vadovas. Žodžiu, kiekvienas asmuo, kuris turi bent šiek tiek sąsają su pardavimais, jisai yra pardavėjas. Ir kadangi dirbam verslo konsultavimo srityje ir dažnai konsultuojam, dirbam su įmonėmis, tai užduodam tokį klausimą savo klientams. Pavyzdžiui, su vadybininku kalbam ir sakom, tai jūs esat pardavėjas? Ne, aš nesu pardavėjas. Kažkaip visi labai nori atsikratyti šito stereotipinio tokio pavadinimo. Bet iš esmės, kiekvienas žmogus, kuris dirba, kuris yra susijęs su pardavimais, jis yra pardavėjas. Ir nesvarbu, kuriame sektoriuje jūs dirbat, ar B2B sektoriui, ar B2C sektoriui, konkurencija yra labai didelė. Ir kiekvienas žmogus, jau dažniausiai, kiekvienas jūsų potencialus klientas būna dažniausiai susiformavęs jau tam tikrą nuomonę, iš ankstinę dažniausiai apie tai, kas jam yra patrauklu, kas jam yra nepatrauklu. Ir tą nuomonę dažnai būna gan sunku pakeisti. Ir ypač jeigu jūs einat į rinką su naujais produktais kažkokiais arba naujom paslaugom, naujoms įmonėms, yra labai svarbu ir todėl yra svarbu
komunikuoti visą laiką su klientais ir laikyti tą ryšį. Ir pirmiausia, kalbant apie pardavimus, apie pardavėjus, tai noriu papasakoti apie tris superpopuliarias moteris, superpopuliarias pardavėjas pasaulyje. Tai pirmoji yra Mary Kay Ash. Kas žinote Mary Kay kompaniją? Daug labai. Tai buvo kas nežino? Vyrai gal dažniau nežino, tai trumpai pasakysiu, kad tai yra tinklinio marketingo kompanija, gan garsi. Ir kodėl Mary Kay Ash? Jinai buvo ir yra viena iš sėkmingiausių pardavėjų Dalase. Ir 63 metais jinai metė savo darbą tiesiog, nes jinai apmokino kolegą, vyrą, kuris paskui buvo pakeltas į aukštesnės pareigas negu jinai ir gavo aukštesnį atlyginimą. Tai va, tai to pasekoje jinai spjovė iš tą darbą ir sukūrė savo imperiją. Toliau sekanti moteris yra Erika Feidner. Ar žinote tokį įmonę kaip Steinway & Sons? Žino vienas kolega. Taip, tai yra fortepijonus parduodanti įmonė ir jinai mušė pardavimo rekordus. Pardavė 4 milijonus 99 metais ir kaip apie ją atsiliepdavo jos klientai. Tai dažniausiai sakydavo, kad bendraudami su ja, jie atrasdavo naujų muzikinių ambicijų. Tai reiškia, jinai sugebėdavo taip iškomunikuoti su jais, kad jie atrasdavo, ką dar norėtų padaryti ir be abejo nusipirkdavo tuos fortepijonus. Nors čia yra toksai produktas gan specifinis ir pakartotinių pardavimų šansas yra labai mažas, bet jinai tos rekordus vis tiek mušė. Ir trečia moteris, tai Anita Krizan. Kas žinote automobilius Bugatti? Jau daug rankų. Taip, Bugatti, kaip žinot, yra vieni iš prabangiausių ir vieni iš brangiausių automobilių pasaulyje. Ir nepaisant to, kad tai yra gan vyriškas sritis, gan vyriškas produktas, daugiausia pardavimų įvykdė būtent šitą moteris. Kaip įprastai jos kolegos vyrai pardavėjai padarydavo per metus maždaug 5 vidutiniškai pardavimus, tai jinai padarė 11 pardavimų. Ir kolegos ją vadina iki šiol dar 15 milijonų mergina, kadangi jinai sugebėjo uždirbti daugiau negu 15 milijonų pelno savo įmonėje šitai. Ir ką jinai yra kalbėjusi savo pranešimuose, interviu su žiniasklaida, kad būdavo tokių atvejų, kad tiesiog ateina į saloną nusipirkti automobilio klientas kažkoks tai, arba tiesiog apsižvalgyti ir dažniausiai pamatė ją, sakydavo, gal galit man pakviesti salesmaną vyrą, kokį nors, kad man papasakotų čia, bet kadangi jinai turėjo patirties, tai žinojo, kaip su šita problema susitvarkyti ir tiesiog padarydavo savo darbą ir padarydavo tikrai gerai. Taip, tai kodėl vis dėlto moteris dažnai nesirenka pardavimų, aktyvių ypač pardavimų darbo. Nežinau, kas iš jūsų dirba su aktyviais pardavimais. Aš irgi dirbu. O kas dirba B2B sektoriui? O kas B2C? Mažai rankų. Taip, tai kodėl moteris dažniausiai nesirenka šito darbo? Tai priežastys yra kelios, kai kurios netgi nesvarsto tokios galimybės, netgi 60%. Iš tikrųjų, mane šita statistika labai nustebino, nes gal dėl to, kad dažnai tenka susidurti su moterimis pardavėjomis. Bet tokia statistika. O kita dalis, tai 67% moterų darbas aktyviuose pardavimuose primena taip naudotų automobilių pardavėjus, kaip būtų keista. Nu, gal čia irgi tokie kažkokie stereotipai yra, bet taip yra. Ir pardavimuose yra galbūt kai kuriems minusas, galbūt kai kuriems pliusas, kad yra nestabilus atlyginimas. Didelė dalis priklauso nuo pardavimų, nuo rezultatų. Galbūt vyrams tai yra šiek tiek paprasčiau, jie yra gan daugeliu atžvilgių ambicijų daugiau turintis negu moteris. Moterims dažniausiai reikia to šiek tiek pastovumo, bet kadangi čia yra pas mūsų auditorijų labai daug dirbančių pardavimuose, tai manau, nei vienai
arba daugeliu iš mūsų tai netrukdo, ar ne? Taip ir moteris galbūt dar vengia pardavimų, darbo pardavimuose dėl to, kad dažnai labai tenka susidurti su konkurencinė terpė, su konkurencija tarp vyrų, nes vyrų pardavimuose iš esmės yra daugiau negu moterų. Ir konkuruoti tikrai kartais yra labai sunku, bet pažvelkim iš kitos pusės, kur yra didžiausia konkurencija dažniausiai. Didžiausia konkurencija yra moterims tarp moterų. Pavyzdžiui, kaip tenka ir man pačiai susidurti, ir manau, kad ne viena iš jūsų, kai reikia, tarkim, eiti kur nors į kažkokį renginį, ar ne, ir dažniausiai moteris puošiasi, ruošiasi, dažosi, kvepinasi ir tai toliau, tai kas pasakysit man, dėl ko dažniausiai tai daro? Ar dėl vyrų kitų, su kuriais susitiksit kažkur tai išėjusios? Ar dėl savęs? Mhm. Aš drįsiu paprieštarauti. Šiaip manau, kad galbūt daugelis moterų vengs šitą pripažinti, bet iš esmės dažniausiai mes puošiamės ir aš bent jau puošiuosi ne dėl tikrai, ne dėl kitų vyrų, ne dėl savęs, bet dėl kitų moterų. Tokia realybė. Ir yra netgi tokių juokelių, gal teko matyti internete, kai yra pavaizduotas gyvačių lizdas, gyvačių gausybė. Ir parašyta, štai mes dirbame draugiškame moteriškame kolektyve. Tai va, tai didžiausia konkurencija dažniausiai būna tarp moterų, moterims tarp moterų. Ir pavyzdžiui, kai ateinat į sporto klubą, man kiek teko sportuoti, aš visai, ką žiūrėdavau vyrus, kurie ateina į sporto klubą ir komunikuoja tarpusavyje, mezga santykius, nesigėdina niekada paklausti vienas kito kažkokių tai patarimų ar pajokauja ir visa kita. O moters pabandyk paklausti, ko nors. Tai dažniausiai pamatysi tokį veidą. Aš nežinau, gal jūs turi kitokių patirčių. Man dažniausiai taip tekdavo. Taip. Ir moteriška komunikacija dažniausiai atrodo taip. Turiu vieną bičiulę. Turiu vieną bičiulę, pas kurią visai, ką tiksliau su kuria, kai susitinku. Tai mūsų bendravimas atrodo, tai tiksliau mano veidas atrodo taip, nes susitikus, jinai manęs paklausė, kaip tau sekasi, sakau, gerai, o kaip tau, ir tada trunka maždaug 3-4 valandas, kol išklausau visą jos istoriją, kaip sekasi jos bendradarbiams, kokius pažįstamus naujus jos bendradarbiai susirado, ką jie veikia laisvalaikiu ir taip toliau. Tai iš tikrųjų dažniausiai taip yra, kad mes, moteris jos mėgsta šnekėti iš esmės, ar ne? Ir per tą kartais perdėtą plepumą galbūt mes neišgirstam daug svarbių dalykų. O kas susiję su bendravimu su klientais, tai nors mes kiekvienas norim būti pasaulio bamba, norim būti dėmesio centre, reikia prisiminti, kad bendravant su klientu reikia, kad klientas turi būti jūsų pasaulio centras. Jūsų pasaulio bamba. Ir jisai turi taip jaustis. Todėl ne kiekvienas, ne visada ekstravertas galintis pasikalbėti su siena yra pas geriausias pardavėjas. Tai reiškia, jeigu jūs ateisite pas klientą, papasakosit jam apie savo produktus, apie savo paslaugas, kažkokias įmonės, pristatysit viską ir neklausit, kaip jam sekasi, neklausinėsit jo, neišklausit, kokia yra jo problematika, tai dažniausiai, kad jisai nesidomės jumis ir jisai greičiausiai visą informaciją, kurią jūs pasakėt, paprasčiausiai pamirš. Ir charizma, tai nereiškia, kad ne visada lygų dideliems pardavimams. Turėjau vieną tokį pažįstamą, kuris, kol buvo jaunas, kol studijavo, kol mokinosi, jisai man pasako, kad niekada negalvojo, nelaikė savęs kažkokiu super komunikabiliu žmogumi. Jisai buvo gan intravertiškas žmogus ir jam netgi buvo sunku užmėgsti naujas pažintis, komunikuoti su žmonėmis. Ir taip nutiko, taip gyvenimas sudėliojo, kad jisai atėjo dirbti į aktyvius tiesioginius pardavimus. Tai reiškia, kai tu eini nuo durų prie durų ir pabeldi ir siūlai savo prekį ir turi ją parduoti iš karto. Ir iš tikrųjų jisai
Jisai pasakojo, kad atrado savyje labai tokių netikėtų charakterio savybių ir paaiškėjo, kad jisai netgi yra geras pardavėjas. Tai reiškia, netgi tas žmogus, kuris ne visada sugebėdavo komunikuoti labai stipriai su žmonėmis, jisai netgi gali daryti pardavimus ir gali netgi labai sėkmingai daryti pardavimus vien dėl to, jeigu jisai sugebės, žinos, kokia yra visa komunikavimo eiga ir kaip apskritai tą visą komunikaciją palaikyti su klientu. Ir kas vis dėlto galvoja, kad vyrai yra geresni pardavėjai už moteris? Viena moteris, matau. Ai, dar viena ranka, atsiprašau. O kas galvoja, kad moteris yra geresnės pardavėjos, geriausios? Labai gerai, netgi vyras, mačiau, pakėlė ranką. Šaunu, kad jūs tai palaikote. Aš irgi manau, kad moteris yra geriausios pardavėjos, todėl kad jos geriausiai sugeba kurti santykius. Aišku, mėgsti santykius su naujas pažintis, mėgsti galbūt geriau išeina vyrams dažnai. Ir jiems galbūt dėl tos vat, konkurencijos ar komunikacijos lengviau išeina, bet iš esmės kurti santykius, statyti santykius lengviau yra moterims. Ir moteris turi stiprią intuiciją ir geriausiai įsigilina į mūsų jausmus. Tai reiškia, jūs kaip bendrauja su klientu, moteris turi tam tikras charakterio savybės ir turi tas stipresnės intuicijas, kas leidžia lengviau įsigilinti į kliento tikruosius poreikius ir lengviau tada iškomunikuoti, kokios yra pas jį problemos ir kokie galėtų būti sprendimai. Taip pat moteris žiūri į sandorio sudėtingumą ir lenda giliau, ko kartais nedaro vyrai, nes jie dažnai, kaip žinom, pasielgia spontaniškai, galbūt kas nors paprieštaraus man, nieks neprieštarauja. Taip, ir apskritai bendrai paėmus kuria kitokius santykius negu vyrai. Tai yra labai stiprios savybės, ką mes turėtumėm išnaudoti tinkamai. Ir komunikavimo eiga, ką prieš tai aš užsiminiau jums, tai pardavimą galima įvykdyti tuomet, kai tu žinai bendrai, kokia yra komunikavimo eiga ir laikaisi tos visos eigos. Tai pirmoji stadija yra susipažinimas, ar ne? Paskui geriausiai yra nepradėti kalbėti apie tai, koks yra jūsų produktas, kokios yra jūsų paslaugos, ką apskritai jūsų įmonė veikia, bet pradėti nuo klausinėjimo. Kai pradedat klausinėti, tai va tada klientas pasijaučia, kad jisai yra jūsų dėmesio centre, kad jūs visą dėmesį, visą energiją suteikėt jam, kad jums svarbiausia yra ne jūsų pardavimas, ne jūsų produktas, o būtent tas klientas. Ir per tos klausinėjimus jūs išsiaiškinat klientų poreikius ir iškeliat problemas. Kadangi mes dirbam su įmonėmis, esam verslo konsultantai, tai dažnai tenka susidurti su to, kad ateina pas mus klientai, kurie tiesiog neturi problemų. Aš nežinau, kodėl pas mus ateina, bet pradedant komunikuoti su jais, pradedant bendrauti, išaiškėja tikrosios problemos. Jie pamato tiek minusų, tiek spragų savo ir procesuose, savo galbūt įmonės viduje. Ir kai mes pateikėm jiems sprendimą, tai jie labai apsidžiaugia dažniausiai, tiksliau visada. Ir tik tai tada, kai jūs iškeliat problemą ir pateikėt problemos sprendimą, tada jau galima pardavinėti. Ir pardavimas irgi tai nėra vien tik tai, kad jūs paliekat, tarkim, kainininką savo įmonės ar paslaugų, bet pardavinėjimas turi būti ir užbaigiamas. Dažniausiai kyla problema įmonėms tada, kai reikia tą užbaigimą padaryti arba, kaip, kitaip sakant, klausinimas. Ir dirbant B2B sektoriui, su B2C sektorium yra šiek tiek kitaip, kadangi ten dažniausiai būna impulsyvūs pardavimai, turite per keletą ar keliolika sekundžių sukelti poreikį savo klientui, kad jam to reikia, ką jūs siūlote, bet B2B sektoriui, tai dažniausiai visa pardavimo esmė tai yra ryšio kūrimas su klientu. Irgi dirbant su įmonėm labai dažnai tenka susidurti su tuo ir
kiek papasakoja klientai, kad dažniausiai jie orientuojasi į naujų klientų paiešką ir į naujų ryšių mezgimą. Bet pagalvojus ir pasižiūrėjus atidžiau, pasidaro keista, nes iš tikrųjų kiek energijos reikia, kad tos naujus kontaktus užmėgsti, tai geriau tą energiją paskirti tam, kad komunikuoti su tais jau lycais arba su tais potencialiais klientais, kuriuos jūs jau esate, su kuriais esate užmėgę kontaktą jau vieną kartą ar telefonu, ar mailu, ar buvote susitikę. Ir kitaip tariant, followinti juos, follow-upais tai vadinam. Jeigu jūs mėgstate ryšį su klientais, tai didesnė tikimybė, kad jie jumis pradės pasitikėti. Kai klientas pradės pasitikėti jumis ir jūsų produktų, tai išaugo automatiškai tikimybė, kad jie pirks pas jūsų, ne pas jūsų konkurentus. Nesvarbu, ar tas jūsų konkurentas yra žymiai ilgiau rinkoje, ar jisai daro daugiau reklamos ar panašiai, bet visų pardavimų esmė yra aktyvus pardavimai ir follow-upai. Ir kaip bebūtų keista, tai per 24 valandas 75% žmonių pamiršta, apie ką šnekėjote su savo klientais. Įsivaizduokit, jūs susitinkat su klientu, apšnekat su juo, išklausinėjat jo, papasakojat jam apie savo produktus. Iškomunikuojat, atrodo, viskas gerai, viską padarėt, kaip turi būti pagal visą komunikavimo eigą. Ir jisai paskui pasako, kad jam reikia pagalvoti. Tai kaip jūs įsivaizduojat, ar klientas išėjęs iš susitikimo su jumis tikrai eis arba sėdės namuose ir galvos apie tai, ką jūs jam papasakojat? Taip, dažniausiai taip nebūna. Tai va, per 24 valandas 75% žmonių pamiršta apie tai, ką jūs šnekėjot. Galbūt ne pačią esmę, kad jūs šnekėjot, jis tai galbūt nepamirš, kad jūs apskritai buvo susitikę ir šnekėjot. Bet didžiausia tikimybė, kad jisai pamirš esmę, ką jūs sakėt, galbūt jam naudą kažkokią pateikėt, kodėl jam būtų verta turėti jūsų produktus arba pirkti jūsų paslaugas. O per 30 dienų klientas pamirš 90% to, ką jūs jam kalbėjote. Tai reiškia, jeigu jūs nemėgsite ryšio ir nekomunikuosite toliau su klientu po susitikimo, net jeigu ir jisai pasakė, kad jam reikia pagalvoti, tai reiškia, kad jisai 90% pamirš to, ką jūs šnekėjote. Ir visas darbas, ką jūs padarėte, visas įdirbis tas pradinis, jisai nueis niekam. Ir jūs didžiausia tikimybė, kad jums reikės viską daryti iš naujo. Tai vėl grįžtam prie to, kad orientuotis reikia ne į naujus klientus reikia orientuotis antroje eilėje, o į pirmoje eilėje orientuotis į tuos jau esamus klientus arba potencialius klientus, lycus, kuriuos jau jūs turite. Taip, ir jeigu, pavyzdžiui, jūs susitikote su klientu, papasakojot jam viską, iškomunikavot, išklausinėjot visko, ko jums reikėtų, suradot problemą. Ir vis tiek klientas pasakė ne, arba pasakė, kad jam reikia pagalvoti. Tai ką tai galėtų reikšti? Tai greičiausiai reiškia, kad jūs pateikėt per mažai argumentų. Dažniausiai būna taip, jeigu klientas pasako ne, kad jam neįdomu, tai dažniausiai reiškia, kad klientui pateikėt per mažai argumentų, kas jam būtų naudinga, kokią naudą jūs jam atnešat. Ir pokalbio metu arba pokalbių metu neiškėlėte problemų ir neiškėlėte problemų sprendimo. Žinot, yra tokie juokeliai, nežinau, iš tikrųjų neprisimenu, anekdotus apskritai labai blogai prisimenu, bet žinau, kad yra tokie, pavyzdžiui, apie pardavėjus, ar ne, kad kas yra pardavėjas? Pardavėjas yra tas žmogus, kuris ateina netikėtai, suranda pas jūs problemą ir pateikia tos problemos sprendimą ir dar paima už tai pinigus. Tai va, tai pardavimo esmė iš tikrųjų yra tokia, bet tik tai tie, kad galbūt tas klientas nežino, kad jam jūsų reikia, galbūt jis nežino, kad jam reikia būtent vat, jūsų produkto, bet kiekvieno pardavėjo yra atsakomybė paaiškinti tam klientui, surasti tą problemą, iškelti ją ir duoti sprendimą. O jeigu klientui vis tiek, jeigu taip atsitiko, kad iš tikrųjų klientui dabar nereikia jūsų produkto,
arba paslaugos. Tai dažniausiai taip ir yra, bet galbūt jam nereikia tik tai šiandien, arba jam galbūt nereikia tik tai šį mėnesį, arba šią savaitę. Tai visiškai nereiškia, jeigu klientas pasakė ne, nereiškia, kad jums nebereikia su juo daugiau kontaktuoti. Iš esmės, jeigu pasižiūrėjus, mūsų Lietuva yra tokia maža ir daugelis, tikrai nemažai įmonių dirba Lietuvos ribose, arba bent jau pradžioj, paskui, kol išsivysto tas verslas visas. Tai įsivaizduokit, jeigu jūs savo visus naujus klientus sudeginat, tai reiškia, kad na, tiesiog užmeskat kažkokį pradinį kontaktą, paskui daugiau nebesusisiekėt su juo. Tai natūralu, kad tie klientai, jie per laiką visi sudegs ir išnyks. Tai reiškia, jums paskui liks kur eiti kitas rinkas visas. Aišku, tai nėra blogai, bet reikia pagalvoti, kad statistiškai, pavyzdžiui, 79% potencialių klientų niekada nėra followinti. Tai reiškia, su jais yra nutrūkęs kontaktas po pirmo, antro, trečio kontaktavimo ir viskas, jie yra pamiršti. O galbūt jisai buvo būtent tas klientas, kurio jums reikėjo. Galbūt jūs buvot būtent ta įmonė ar pardavėjas, kurio reikėjo jam. Taip ir tik tai 10% pardavėjų kontaktuoja daugiau negu 3 kartus. Tik tai 2% pardavimų įvykdoma pirmo kontakto metu. Tai reiškia, jeigu darote pardavimą, norite parduoti kažkokias prekes ar savo paslaugas ir susitinka su žmogum, su savo potencialiu klientu pirmą kartą, tai yra tik tai 2% tikimybės, kad jūs jam parduosite iš karto. Tai dažniausiai būna tie klientai, kurie plo rankom, taip, man kaip tik vat jūsų reikėjo. Šaunu, kad jūs atėjot. Ir 80% pardavimų įvykdoma tarp 5 ir 12 kontakto su to pačiu potencialiu klientu, jūs įsivaizduojat. Reiškia, jūs turite tiek kartų kontaktuoti su juo, kol pasteiksite tą 80%, kad įvykdyti tą pardavimą. Galbūt jums užteks 6 kartų susiskambinti su juo arba susitikti. Dažniausiai neužtenka vien tik tai skambučių, dažniausiai reikia 3 kartus paskambinti, 2 kartus jūs nekėlė, tada dar 2 kartus paskambinti, tada vienas susitikimas, tada dar 2 skambučiai ir tada jūs susitinkat ir tada galbūt jau einat link sutarties pasirašymą. Ne? Taip ir viso to, ką aš jums pasakau, tai esmė yra, kad pirmiausia reikia nepamiršti komunikavimo, naudokime mūsų moteriškų plepumų, moteriškų kalbumų ir megskime ryšius, megskime naujas pažintis ir be abejo nepamirškime senų. Nepamirškime įsiklausyti ir klausti tų klientų, kurie mums yra įdomus ir nepamirškime pateikti visko taip, kad jie jaustųsi įdomus jums ir kad jie jaustųsi tą pasaulio bambą, tuo pasaulio centru. Ir kartais mažiau kalbų ir reiškia daugiau rezultatų. Tai reiškia, jeigu mažiau pasakysite, nebūtinai padarysite blogiau negu atvirkščiai. Ir nepamirškite įsigilinti problemas ir jų išgryninti. Kai įsigilinate problemas, o kaip ir minėjau anksčiau, kad dažniausiai žmonės arba įmonės nežino, kad pas juos apskritai ta problema yra. Ir tik tai pradedant komunikuoti, įsigilinant jų situaciją, galima pamatyti, kad jie iš tikrųjų tų problemų turi ir labai rimtų. Ir tada, žinoma, reikia nepamiršti, kad kaip tas problemas spręsti, kad paskui neliktų jie su problemom su savim. Taip ir nepamirškite klientų sekti arba papildomai komunikuoti su jais. Tai yra labai svarbu, tai yra esmė. Ir galim susikonektinti. Ačiū labai uždėmesi. Ačiū. Ačiū, Eglė. Ar yra klausimų? Klausimų. Aš taip paaiškiai paaiškinau. Yra. Taip. Minėjot, kad po paros 75% žmonių tik prisimins, ką šnekėjo prieš, ką girdėjo prieš parą. Ir be abejo, visi puikiai suprantam, kad per pirmą susitikimą greičiausiai nebus priimtas sprendimas pirkti. Taip. Kokie patarimai, kad nežinau, padidinti ar tą procentą 75, ar nežinau, ką daryti, kad klientas prisimintų tave ir ką tu sakei, kad tai padėtum priimti sprendimą. Komunikuoti po to? Po to. Po susitikimo komunikuoti. Visą laiką yra taisyklė, kad po susitikimo
jeigu jūs kalbėjote su klientu susitikimo metu, tai po susitikimo geriausia kontaktuoti su juo po paros. Aišku, jeigu jūs, jau jūsų dėrybos pažengė šiek tiek toliau, tai tada be abejo šiek tiek reikia laiko, bet dažniausiai yra susitariama iš anksto, kada yra tas susitikimas arba sekantis komunikavimas, ar ne, bet iš esmės viso ko esmė yra komunikavimas tolimesnis, tolimesnis ryšio palaikymas. Tai šitas be abejo, aš dar gal šiek tiek dar patiksinsiu, gal, sakykime, gal reikia palikti ar kažkokią ar dalomąją medžiagą, ar prezentacijas, ar dar kažkas, gal tai padidino tą procentą, kaip iš jūsų patirties? Iš mūsų patirties nepadidina. Dažniausiai, kiek yra ir mum tekę, iš mūsų asmeninės patirties, iš mūsų klientų patirties, jeigu ateinate pas klientą ir paliekate jam kažkokius pavyzdžius ar kainininkus, kainas ypatingai, tai dažniausiai jie paskui sėdės sulygins su visais kitais, kokie dar gali būti rinkoje jūsų konkurentai. Ir, na, paskui bus daug sudėtingiau negu kad nepalikus kainų. Taip, klausimas dar. Ta klausimą ir uždavė. Taip. Dėkui, aš norėjau paklausti, o ten rodėte statistiką, kad maždaug 80% pardavimų jau tarp 5-12 kontakto ir nevykdoma. Tai kokį siūlytumėte intervalą palikti tarp tų kontaktų, nes kiek žinau, ta pati amerikai, kurią minėjote, jie tą trijų taisyklę taiko po 3 dienų, po 3 savaičių ir po 3 mėnesių su klientais susisiekė. Ar manote, kad čia visose srityse tai galioja, ar kažkokiu kitų patarimų turėtumėt? Ačiū. Taip, matote, tinklinė marketingai yra šiek tiek kitaip. Tinklinė marketingė dažniausiai yra kitoks visas tas procesas ir kitokia tų pardavimų esmė. Jie dažniausiai eina per naudą, per produktą ir taip toliau. Kalbant apie B2C ir aktyvius pardavimus yra vėl kitaip, nes kaip ir sakiau, kad yra svarbiausia sukelti tą susidomėjimą per keletą ar 15 minučių ar ten valandą maksimum dažniausiai ir tas sprendimas būna momentinis. Ir B2B pardavimuose yra vėl šiek tiek kitaip ir tas tų procentų sumažinimas, tai yra tiesiog, tu turi komunikuoti su tuo klientu ir viskas. Kiekviena sritis yra skirtinga. Tai sunku tai pasakyti. Gerai, ačiū tada Eglė ir paploja. Atsiprašau, dar turėčiau vieną klausimą. Štai čia. Taip. Čia būtų labiau toks asmeninis klausimas. Pačio pokalbio pradžioje jūs minėjote, kad jums reikėdavo padaryti po 200 skambučių į dieną. Taip. Tai norėčiau paklausti, kiek jums užtruko laiko, kol pasiekite, taip sakant, sėkmę. Jumsgi tikriausiai buvo labai sunku pati ta pradžia. Tai kiek tai užtruko maždaug? Kada jums pradėjo labiau taip sektis? Niekam pradžia nebuvo lengva. Na, galiu pasakyti tiek, kad dabar po 10 metų mes konsultuojam kitas įmonės. Ačiū labai. Tai ačiū labai už pranešimą ir maža dovanėlė iš Deimantės, iš grožio chirurgijos, kai kurio klinika, kuri nesinėje neatsidarė. Vilniuje. Vilniuje, tai ačiū labai. Ačiū. Kągi. Kita pranešėja yra Simona ir jinai tikrai turi įdomios patirties pardavimuose. Aš visą laiką vis įdomu, kaip, man visą, pačiam įdomu visą laiką, kaip galima pardavinėti bažnyčių. Tai jinai pasidalins, jinai yra startupo atstovė, mes su ja labai senai pažįstami, beje, jie neseniai pritraukė ir investicija, tai kol jinai ruošiasi, aš gal tuo metu dar pakalbėsiu apie ją. Tai jų pagrindinė rinka arba viena iš rinkų yra Amerikos rinka. Ten yra didžioji lyga. Ir jie tikrai daug yra nuveikę ir bent jau, kiek man žinoma, daugelis konferencijų naudoja jų produktą. Įranga tas pats TEDx. Taip pat Lietuvoje gerai žinomas Konfinas, kuris organizuoja EBIT, pardavimų formulę ir visas kitas didžiausias konferencijas. Taigi, ar mes jau esam pasiruošę?
Sveiki, girdit mane? Taip. Aš esu Simona ir esu viena iš Interaktijų bendrai kūrėjų, co-founderių. Ir šiandien gal šiek tiek naudosiu tų tarptautinių žodžių, tai labai nepykit. Būsiu atvira, kai gavau Justino žinutę apie šitos dienos temą, truputį taip pakeliu vieną antakį, nes esu iš startupų pasaulio ir technologijų pasaulio ir niekada nedalyvavau jokiame tik moterims skirtame pitch konkurse, nes man atrodo, kad tokios mažumos kaip moterys IT turėtų kuo labiau integruotis į bendruomenę, o ne nuo jos atsiskirti. Ir norėtųsi gyventi tokiame pasaulyje, kur moterims apskritai nereikėtų atskirų renginių, nes mes visas turėtume pakankamai ryšto pasitikėjimo savimi. Bet, žinoma, tokiame pasaulyje dar negyvenam, tai todėl esu šiandien čia ir tikiuosi, kad kažką šiandien bent viena, kuri nors išsakyta mintis, šiek tiek įkvėps. Labiausiai tai būti savimi, atrasti savo stipriąsias savybės ir jas sėkmingai išnaudoti. Tai šios dienos pranešimą padalinau į dvi dalis. Pirmoji bus apie mano moteriškąją patirtį pardavimuose ir apskritai versle. Antroji bus apie 5 interakcijo pamokas pardavimuose. Tai mano pati pirmoji akistata su moterų mažuma IT pasaulyje ir pardavimų pasaulyje buvo 2014 metais login pitch konkurse, kuriame iš 40 beros dalyvių atrodo buvau viena moteris. Ar tai mums padėjo patekti į finalą, į kurį mes sėkmingai patekome? Galbūt. Tikrai padėjo išsiskirti, padėjo būti pastebėtiems, padėjo megzti tuos kontaktus net nulipus nuo scenos. Bet man atrodo, kad tikroji mūsų pitcho sėkmė buvo labiau rėmėsi to faktu, kad mes turėjome neįtikėtinai gerą produktą, kuris keičia rinką kardinaliai. Ir antras dalykas, kad aš nebijau būti moteriška savimi, kas suteikia tokį natūralų pasitikėjimą savimi, tuomet nebelieka to kažkokio noro kažkam mirtinai įrodyti, atsiranda ramybė, fokusas, neišsiblaškimas ir dėl to rezultatas. Tai čia reikėtų paminėti, kad į visiškai vyrišką startupų ir IT pasaulį, kur vis dėlto dominuoja vyrai, aš atėjau iš labai moteriško mados pasaulio, kur mano kolegės visiškai didžiąją dalimi buvo moteris. Tai šiek tiek galiu tas komandas, atmosferą, produktyvumą ir efektyvumą komandų lyginti. Ir galiu pasakyti, kad vien moterų kolektyvai funkcionuoja visiškai taip, ne visai pilnai, kaip ir vien moterų kolektyvai. Ir turbūt visi žinote, kad efektingiausias komandas yra tos, kuriuose yra labai įvairių žmonių. Ir tą, žinome, visi ir esame pastebėję, nes tos unikalios patirtis, unikalios požiūriai į problemas, požiūriai į sprendimus yra tai, kas veža kompanijas sėkmingiausiai turbūt į priekį. Tai turbūt dėl to niekada iki šiol nemaščiau, kodėl būti moterimi pardavimuose yra blogiau arba geriau negu būti vyru pardavimuose, nes man atrodo, kad pardavėjas iš esmės sėkmingai turi padaryti du dalykus. Tai pirma, išgirsti, ką klientas iš tikrųjų, ko jisai siekia ir kokios yra jo didžiausios šiuo metu problemos. Ir kartais tą informaciją reikia tiesiog ištraukti. Ir antra, tai sukurti pasitikėjimo jausmą, sukurti tą kompetencijos jausmą, kad būtent aš esu ta žmogus šitame kambaryje, kuris gali jums, mano mėly klientai, išspręsti jūsų didžiausią problemą. Ir man atrodo, kad didžiausia klaida, kurią moteris gali padaryti šitoje vietoje, tai yra bandyti imituoti ir bandyti prisitaikyti ir bandyti bendrauti, kalbėti ir pardavinėti taip, kaip kažkas kitas. Taip, kaip pavyzdžiui, koks nors labai sėkmingas vyras pardavėjas.
Ir mes moteris kartais taip darom, užsidedam tokius šarus, bandom prisitaikyti prie tos vyriškos atmosferos. Kodėl tai mums trukdo? Todėl, kad tuomet jūs nesat natūralios, tuomet jūs nesat savimi, negalite savimi pilnai pasitikėti, jūs atsidūrė tokiam rėmelyje, kuriame jums truputį nepatogu ir tai matosi. Ir tokiu būdu niekada negalėsite sukurti to komforto jausmo kartu su klientu. Jis niekada, klientas niekada negalės jumis iki galo pasitikėti, nes jūs nesate su juo ir su savimi iki galo atvira. Jeigu jūs norite tapti klientui autoritetas, žmogus, kuris į jūs kreipsis patarimo ir klaus jūsų, nes jūs esate savo produkto ir rinkos ekspertas, reikėtų visų pirma įsigryninti savo stipriausias puses ir tiksliai žinoti, kas jūs esat ir pradėti pasitikėti savimi. Net ir B2B versluose, iš tikrųjų mes pardavinėjom ne kompanijoms, o žmonėms. Ir čia yra visiems turbūt girdėta frazė, kad nebėra B2B ir nebėra B2C, o yra H2H, human to human. Ir tas žmogiškas ryšys, jis yra be galo svarbus. Tai tą pasitikėjimo jausmą aš siūlau ir pradėti formuoti būtent nuo tų pamatinių dalykų. Ar man yra tekę pajausti tų lengvų stereotipų prieš moteris versle? Žinoma. Ar man tai kada nors sutrukdė pasiekti savo tikslus? Tikrai ne. Nes tol, kol mes, moteris, žinom tiksliai, ko žmogus kambaryje nori ir suprantame, kaip galime jam padėti, išgirstame ir turime pakankamą informacijos, kad galėtume padėti jam surasti tinkamą sprendimą, tol tie visi stereotipai, jie tiesiog nebetenka prasmės. Tokiu atveju jūs tampate ta, kuria pasitiki ir kuria tiki. Tai kas man labiausiai padeda tokiais atvejais, tai turbūt žiūrėti viską šiek tiek lengviau ir nejausti, nusimesti tą poreikį gintis. Kažkas kelia kokį bairinį į temą. Nusišypsai, pasižiūri confident žvilgsniu, pakeliant akį ir eini toliau link savo tikslų. Kovoti ir mėginti įrodinėti, kad ne, tai gal mes moteris esam geresnės už vyrus, man atrodo, yra truputį nelogiška ir tai yra energijos švaistimas. Ir fokusas yra tas dalykas, į ką, man atrodo, kiekvienas pardavėjas turėtų susiorientuoti, nes mūsų energijos kaštai yra labai riboti ir galima švaistyti savo energiją į visas šalis, bet yra tam tikri dalykai, kuriuos fokusuotis yra teisingiau. Tai vietoje to siūlyčiau suprasti, kuo aš esu geresnė už konkurentų pardavėjus, kuo mūsų produktas yra geresnis už rinkoje kitus esančius ir kuo mūsų kompanija gali išspręsti visas jūsų klientai didžiausias problemas. Tai klausite, kaip sukurti tą autoritetingą ir kompetentingą žmogų savy, kaip sukurti tą pasitikėjimo jausmą. Tai visų pirma, tampant rinkos eksperte. Skaityti visas naujausias rinkos tendencijas, žinoti, kaip veikia jūsų rinka, žinoti visas jūsų klientų didžiausias problemas ir jų konkurentų didžiausias problemas, siekti, kas bus tas next big thing ir nuolatos klausytis, klausantis dėliotis viską į bendrą paveikslą ir kai ateina tinkamas momentas, suteikti klientui bent vieną faktą, kurio jis nežino apie rinką ir tokiu būdu jūsų kaip rinkos ekspertės vaidmuo išauga dešimteriopai ir tada klientas pradeda jumis pasitikėti. Ir čia tarp kitko yra labai fainas klausimas. Ką apie rinką žinai tokio, ko nežino klientas? Ir mes savo komandai šitą klausimą kėlėm ir ne kartą. Ir tai yra labai įdomu, nes kiekvienas iš jūsų turit kažkokią tai savo sritį ir savo produktą, apie kurį žinote geriausiai. Ir yra dalykų, kuriuos jūs galite papasakoti klientui, kurie jam gali padėti stipriai važiuoti į priekį. Tai mūsų komandai tas stipriai padėjo, bendraujant su klientais ir kuriant tą pasitikėjimo jausmą. Tai kaip mes pardavinėjom interakciją? Tai visų pirma, šiandien pristatysiu dar 5 pamokas, kurias mes išmokom.
ir kurios mums padėjo atsidurti ten, kur esame šiandien. Tai labai trumpai tada, kas mes esame ir kur mes esame šio dabar. Tai Interact yra tokia mobili sistema, kuri pakeičia vertimo įrangą konferencijose. Tai pavyzdžiui, jeigu šiandien čia turėtume kokį prancūzą, kuris nesuprastų, ką aš kalbu, kur nors turėtume vertėją, kuris kalbėtų į mikrofoną, vietoje tos visos įrangos, kurią paprastai išdalina dalyvis, tas prancūzas žmogus, klausytų vertimo savo telefone, spaustų play mygtuką ir klausytų šitaip. Tai yra labai paprastas sprendimas ir tuo pačiu pakankamai disruptivus. Tai mes dabar truputį keičiam rinką iš esmės. Pernai patekom tarp didžiausio konferencijų organizatorių parodoje, patekome tarp 10, top 10 inovacijų pasaulinių lygių. Panašaus dydžio renginėje IMX patekome tarp top 5. Esame globalus TEDx partneriai ir kadangi jau šiandien minėjom Mary Kay, tai kaip tik su jais uždarėm neseniai vieną didelį kontraktą. Tai viena iš tokių įdomių pamokų, kurias išmokom, tai buvo ieškoti tokių efektingų kanalų. Pavyzdžiui, Amerikoje turėjome tokią problemą, kad žmonės gauna tiek daug skambučių ir tiek daug elektroninių laiškų, kad jie tiesiog kartais ima ir nustoja atsakinėti juos. Tai turėjom tokių kontaktų su kuriais, kurie sako, viskas gerai, mums įdomu, mes norėtume kalbėtis toliau, ir tada jie dingsta. Ir nebeina pasiekti jų nei telefonu, nei elektroniniais laiškais. Tai ką mes išbandėm, tai SMS'us ir iMessages. Tai turbūt truputėlį nukėlė į mūsų tokį mažiau formalų bendravimą, bet to pačiu visiškai atpalaidavo šitą duobę, kurioje buvom. Ir tokiu būdu netgi kelis klientus iš tokios aklosios komunikacinės zonos iškėlėm į kontraktus uždarytus. Tai siūlau netmesti tam tikrų visiškai natūralių variantų ir ieškoti tų kontaktų, koks geriausias būdas yra bendrauti su būtent jūsų klientu ir būtent jūsų rinkoje. Ir tai galėtų būti labai labai skirtingi kanalai. Antras dalykas, nuolatos bendrauti su rinkos influenceriais. Ir kai aš sakau, kad turite tapti savo rinkos eksperte, turiu menyje, kad turėtumėt žinoti kuo daugiau apie rinką, nes tada turite apie ką kalbėti su savo klientais ir galite jiem kurti tokios papildomos vertės. Tai ką mes padarėm vasarą, važiavome aplankyti savo klientų San Franciske ir tuo pačiu susiorganizavome susitikimą su vienu iš didžiausių rinkos žaidėjų, Double Dutch, jie kuria appsus konferencijom, su vienu jų įkūrėjų. Jis mums per 15 minučių išdėstė visą rinko žemėlapį, kur stovi kokie žaidėjai, kas toliau vyks su jais po 5 metų, kokį rinko segmentą kiekvienas iš jų turi. Ir mes tiesiog sėdėjom išplėtę kis ir ausis, nes panašaus lygio rinkos informacijos susirinkti patiems būtų užtrukę valandų valandas ir būtų reikėjo pasitelkti papildomų žmonių. Tai jeigu dabar viską pradėčiau už pradžių, visų pirma susitikčiau su kiečiausiais rinkos žmonėmis, tai top influenceriais, ir išsiaiškinčiau, nusipašyčiau tą rinkos žemėlapį. Ir man atrodo, kad tas rinkos pulso sekimas čia nesibaigia. Mes bent jau nuolat bandom tą daryti. Ir kaip tik praeitą savaitę grįžau iš parodos Barcelonoje, IBTM World, tokia didžiausia pasaulinė paroda. Šiemet neturėjome stando, turėjome kelis suplanuotus susitikimus, o planavome ten būti 2 dienas. Tai ką mes padarėm? Nuėjome į svetainę ibtmworld.com, tai yra jų tos parodos internetinė svetainė, įsitraukėme visų pranešėjų sąrašą, įkėlėme jį savo CRM-ą, mūsų internai, praktikantai surinko informaciją apie kiekvieną iš jų, tai yra kontaktinė informacija, ir aš išsiunčiau jiems paprastą šaltą mailą, šaltą elektroninį laišką. Reply rate'as buvo 60%. Ir mano tas 2 dienas buvo užpildytas pilnai ir su kai kuriais iš tų žmonių mes dar follow-upinam visą šią savaitę ir dar prisiplanavome skambučių, nes tiesiog nebetilpo į planą. Tai kartais net ir be stando ir be didelių investicijų ir nesamdant skambučių centrų galima prisiplanuoti labai teisingų kontaktų ir labai tikslingai išnaudoti tas parodas. Tarp tų speakerių beje buvo tiek potencialių klientų, tiek partnerių, tiek influencerių rinkos. Manau, kad esminis dalykas čia yra turėti savo sistemą, kuri veikia jums ir veikia su jūsų produktu ir jūsų rinkoje. Mes tokią sistemą vystom jau kurį laiką,
Tai mes darome pardavimus outbound būdu, siunčiame elektroninius šaltus laiškus. Tai susirandame didelės domenų bazės internete, susikeliame jas į savo CRM, turime internų komandas, kurios dirba ir ieško tikslinių žmonių toje rinkoje, suranda jų kontaktus ir mes tada siunčiame laišką su automatiniais follow-upais. Tokią sistemą turėti yra labai gerai, nes tada labai tiksliai gali matyti, ką darai teisingai ir ką padarai neteisingai. Tada viską keisti ir kartuoti nuo pradžių. Tai mūsų klientai šiuo metu yra konferencijos ir bažnyčios, kaip jis ten jau minėjo. Tai paskutinis faktas bus netikėtų ir naujų rinkų paieška. Vertikalių paieška. Net dabar būnant šitoje konferencijų industrijoje, konferencijų parodoje, supratau, kad konferencijos taip pat yra pražiūrėjusios bažnyčių rinką. O bažnyčių rinka JAV, Jungtinės Amerikos valstijose yra neįtikėtina. Ten bažnyčios surenka arenas žmonių. Viena mūsų klientė turi tikslą būti pirmąją bažnyčią, kuri atsidarys Marse. Jie ant scenos daro neįtikėtinus šou, kiekviena bažnyčia turi savo bendą, savo grupę. Buvom vienoje bažnyčioje, kuri kiekvieną savaitę padovanoja po 3 automobilius vienišom mamom. Bažnyčios Amerikoje tampa tokiu neįtikėtinai stipriu hubu, kuris jungia bendruomenės ir jie naudoja inovacijas labai stipriai, kadangi jie turi būti šalia savo žmonių. Jie turi būti labai labai su jais arti. Tai kaip interakcija naudojimas atrodo tame, kaip tik mūsų klientas New Song bažnyčia Amerikoje atsiuntė tokį paketėlį, kurį jie pasidarė, tai tu ateini į bažnyčią, gauni tokią instrukciją, kaip parsisiųsti appsą į savo telefoną, tokias ausines kaip paruosti, atsisėdi ir klausai vertimo. Ten sėdi tūkstančiai žmonių ir visiems viskas labai paprasta. Tai, žinoma, apie kažkokią tai didžiulę sėkmę, globalią sėkmę kalbėti mums dar anksti, bet nuolatinis rinkos pulso sėkimas bei sistemos turėjimas tikrai padeda sekti tuos tikslus. Ir tikslų turim didelių ir labai daug. Tai, so what, ką aš šiandien norėjau pasakyti. Man atrodo, kad visų mūsų rinkos, produktai ir požiūris į moteriškumą, verslę ir pardavimas yra labai skirtingas. Ir visą tai, ką aš šiandien pasakau, nebūtinai tinka kiekvienai iš jūsų. Bet aš kleščiu tame, ką aš darau, nes kiekvieną dieną augu. Ir kas man tikrai labai padėjo per šitą periodą, tai neapsikrauti nereikalingais dalykais. Labai tiksliai žinoti, kur aš fokusuojuosi, nes aš fokusuojuosi tik ten, kur aš jaučiu, kad aš kuriu vertę. Tai man atrodo, kad tol, kol jūs darysite tai, kas jūs iš tikrųjų veža, tol, kol nuolatos seksite rinką, būsite savo srities ekspertės ir domėsitės ir auksit, tol ir plauksit su ta sėkminga pardavimų banga. Tai to mums visom ir linkiu. Ačiū. Ačiū labai, Simona. Turiu vieną klausimėlį, gal pasinaudosiu tuo, taip, kad turiu mikrofoną. Tai kaip tas vis dėlto vyksta klausinimas kunigui? Ar galėtum pasidalinti, kaip tas uždarimas sandorio atrodo bendraujant su kunigu? Labai vairiai. Tai visų pirma, mes bendravom ne su kunigais, o su pastoriais. Pastoriai yra tokie labai atviri, paprasti žmonės, bet šiaip, kad suprastumėt, bažnyčios jas veikia kaip tokie labai išdirbti tiksliniai verslai. Jų managemento sistemos ten yra neįtikėtinos. Nes įsivaizduokit, turite areną su 7000 žmonių ir kiekvieną sekmadienį užeina taip 7000 banga tokia. Ten managementas yra sudėliotas neįtikėtinai. Kiekviena maža sektoriaus dalis turi savo žmogų, kuris prižiūri, mato kiekvieną žmogų, kuris ten ateina. Nes jeigu kas nors vienas žmogus ten sėdi ir verkia ir jam ten kažkas blogai, tai tikrai kažkas prie jo prieis, net jeigu salėje yra aplinkui 7000 žmonių. Ten viskas yra išdirbta neįtikėtinai. Teko dalyvauti vienam jų finansų tokiam viešam aptarime, kadangi donatina ten visa bendruomenė. Vadinasi, finansų peržiūras daro tokias labai viešas. Pas juos viskas yra labai skaičiuojama, matuojama, žmonės taip pat yra samdomi ir atleidžiami. Efektyvumas, lynas, viskas ten yra integruota.
Tai pardavimas pastoriui atrodo labai panašiai kaip pardavimas konferencijų organizatoriui, ką mes turim. Jie taip pat turi, aišku, jeigu tai yra lead pastorius, executive pastorius, tai jisai dažniausiai daro sprendimą, kartais daro kartu su boardu. Tokiu atveju mes kartais darom pardavimus per atstumą dažniausiai, bet turim savo žmonės, kurie yra Amerikoje ir patys ten keliaujam. Bet iš esmės per atstumą pardavimai irgi vyksta. Telefonu, per Skype'ą, tiesiog išdėstam visą vertę, jie išbando ir tada susiskambinam ir kalbamės. Tai labai panašus procesas, kaip ačiū, pasisirsit. Ačiū labai, ar yra klausimų? Dvi matėm rankas, tikrai nepamiršim. Pirmiausia, labai ačiū Simona, labai buvo įdomus pranešimas ir labai patiko visos mintis ir insightai. Aš iš tikrųjų norėjau paprašyti prisiminti tą pačią pradžią, kai su Interaktijo pradėjo ateiti į Amerikos rinką. Gal galėtum papasakoti, kas buvo sunkiausia ir galbūt kokiu momentu tas proveržys įvyko, kad pirmus klientus susirinko? Mes, iš tikrųjų, kaip ir sakiau, iki pat dabar labai daug atestuojam ir labai daug bandom įvairių tiek vertikalių, tiek kanalų. Tai su bažnyčia viskas prasidėjo Lietuvoje, kadangi mes turėjom vieną tokią bažnyčią, City Church, vadinasi miesto bažnyčią Klaipėdoje, kuri turi labai tarptautinę auditoriją ir jie turėjo visai nemažą, jų visos investicijos, donationai, didžioji dalis ateina iš Amerikos. Tai tokiu būdu mes apskritai supratom, kad yra tokia rinka ir kad ten yra kažkas gero. Bandėm siuntinėti šaltus emailus UK, nepaėjo, UK tiesiog ne tokios bažnyčios, ne tokia rinka, ne taip veikia. Amerikoje mes ką padarėm, tai iš pradžių bandėm visiškai per tuos kontaktus šitos lietuviškos bažnyčios eiti. Važiavom patys į Ameriką, susitikinėjom su tais pastoriais, kalbėjomės, žiūrėjom, kas ten apskritai vyksta, susirinkom labai daug gerų insightų. Ir ką aš irgi minėjau, kad jausti tą rinkos pulsą labai labai padeda pardavinėjant. Kodėl sako, kad geriausiai pardavinėja kompanijų vadovai arba founderiai? Dėl to, kad jie patys tuo gyvena ir jie nuolatos jaučia ir kalbasi su tai žmonėmis. Tai mes ten pasikalbėję, labai daug susirinkom geros info, pamatėm, kaip vyksta tos pamaldos, supratom, kokiais tempais jie dirba ir kokia atmosfera kvepuoja. Ir tada grįžom čia ir pradėjom tą outboundinį procesą, apie kurį šiek tiek pasakojau. Tai dabar mūsų visi tie klausinimai iš dalies, dalis ateina iš tų tokių field salesų. Tai turim vieną žmogų, kuris ten važinėja ir tiesiog per referalus klausinėja, kas ką dar pažįsta ir kas ką galėtų rekomenduoti. Ir kita dalis ateina visiškai per outboundą. Tai yra, mes sėdim čia, turime komandą žmonių, kurie siuntinėja tos šaltus emailus, kurie jau yra pakankamai sustiguoti su follow-upais, išdėliojam konkrečią vertę, ką mes jiems siūlom, tada organizuojamės demo skambutį ir esam uždarę tokių dylų visai nebūdami tose bažnyčiose, tiesiog per atstumą. Tai va. Dar vienas klausimėlis, jau viską atsakė. Dar matau ranką, paskutinis. Klausimai dėl šaltų emailų. Taip. Tai gal galit kelis patarimus, kaip juos parašyti? Aha. Pagrindinis dalykas, turbūt šiandien dar skaičiau vieną šaltą emailą, kurį gavau, ir po to labai lengva jau vertinti juos, kaip pats jį tiek prirašai. Pagrindiniai turbūt patarimai būtų keep it short, labai trumpus tokius daryti, kiek įmanoma trumpesnį laišką ir kuo labiau mes juos personalizuojam. Tai, tarkim, kai ieškome konferencijų organizatorių, ieškom tam tikrų žmonių ir žinom tiksliai, už ką jie yra atsakingi. Ta informacija ten vieno sakinio įdedam į savo CRM ir automatiškai ta dalis įsideda į šaltą emailą. Tai kaip ir automatizuojam tą dalį, bet visada personalizuojam. Su bažnyčiam lygiai tas pats. Mūsų internai eina į kiekvieną website ir žiūri, kuo ta bažnyčia ypatinga. Pavyzdžiui, didžioji dalis jų daro online streamingą savo website'ose. Ir mes tą paprastai įrašom. Tai turim tokius pasirenkamus variantus pačiam CRM, tai yra, kuo jūs esate ypatingi. Ir sakom, kad, matėm jūsų website ir labai patiko kažkas. Ir tada įrašom kažką. Tai bandom personalizuoti, padarom trumpus, bandom įrodyti savo tokį credibility, nes tai iš tikrųjų labai pajautėm per pastarosius metus, kad naujas sprendimas, niekas nėra girdėję, ką tai reiškia klausyti vertimo telefone.
Tai TEDx yra tas vardas, kuris visada atidaro kanalus, nes tai yra toks stiprus ženklas. Dabar turim jau visą eilę bažnyčių, kurios yra atpažįstamos ir žinomos. Ir jeigu sakom, kad jos mus naudoja, pirmame laiške, tai žmonės yra linkę kur kas labiau atrašyti. Ačiū, Simona. Ačiū. Jeigu dar kažkas turės klausimų, galima visą laiką prieiti. Ir dar, kadangi vienas iš penkių vyrų turi klausimą, tai turbūt gal neprieštarausiu. Simona, norėčiau jūsų paklausti. Jūs taip pasakėte, kad moterys čia turėtų vyrus vytis. Pasakykite keletą patarimų vyrams, ką vyrai daro blogai pardavimuose. Žinau, kad tai konkurentiškai ir jūs to nedarysite. Nenorėtumėte daryti, bet galbūt. Sakant, kaip tik mėginau savo pranešimą, matau galbūt pasakyti, kad gal mes nesam visi tokie skirtingi, kad gal moteris save pernelyg nuvertina, manydamos, kad mes jau čia esam kažkodėl tai prastesnės arba geresnės arba dar kažkokios. Ir tada atsiranda ta tokia kova kažkokia ir tas energijos švaistimas, man atrodo, ne toje vietoje atsiranda, kurioje turėtų būti. Tai čia tiesiog mano tokia nuomonė buvo, kurią aš mėginau pasakyti. Tai ką blogai arba gerai daro vyrai arba moteris, man atrodo, tai yra labai individualu ir labai asmeniška. Ir aš taip nekategorizuočiau turbūt neskirstyčių pardavėjų vyrus ir moteris. Tikrai matau, kad žinau, pažįstu savo draugių, kurios yra nuostabios talentingos moteris, bet tiesiog nedrįsta žengti kažkokio žingsnio ir kažką daryti. Nes mano, kad aplinka nepriims arba kažkas panašaus, tai siūlyčiau va tą labai atsisakyti moterims, o vyrai, jūs viską turit. jūs esat geroje vietoje ir man atrodo, pagrindiniai dalykai pardavėjai, kaip ir sakiau, man atrodo, yra tiesiog klausytis labai daug ir labai gerai girdėti, kokios kliento problemos yra. Tai galbūt mes moteris tą, jeigu jau taip skirstant, galbūt tą empatiškumą turim labiau išvystytą, galbūt. Tai galbūt kai kurie vyrai galėtų pasimokyti išgirsti, ką žmogus iš tikrųjų nori pasakyti, nes turiu ir savo žmonių darbuotojų, pardavėjų, tai mes pereinam dažnai tos jų skambučius ir žiūrim, kas vyksta, tai labai daug norisi kalbėti, o labai daug reikėtų klausyti ir suprasti, kad mes siūlom iš tikrųjų daug daugiau funkcijų negu ten vertimą ir kartais kiekviena bažnyčia arba kiekvienas organizatorius turi labai skirtingų poreikių, tai išgirsti tos poreikius. Tai gal tiesiog vyram šito dalis galėtų būti šiek tiek sunkesnė. Tai ačiū, Simona. Ačiū. Ir mes turim mažą dovanėlę tau už šitą tikrai labai įdomų pranešimą. Tos pačios dovanėlės laukia ir kitų. Atsirado Sales Club logo, kadangi dabar turėsime iki 10 minučių netvarkinimo. Priklausomai kiek. Na, pažiūrėsim, gal 10-15 minučių, bet turit galimybę pasidaryti selfie ir užsitaginti Sales Club grožio chirurgiją su hashtagais ir laimėti prizus. Tai ką, ačiū ir už 10-15 minučių renkamės, nes dar laukia vienas pranešimas. Labai džiugu, kad jūs bendraujat. Galėsim pabendrauti ir po dar vieno nuostabaus pranešimo. O kita pranešėja Aida, mes su ja susipažinome pardavimų formulėje. Ir tada man buvo kilusi ta mintis dėl šito mitapo. Kadangi jinai buvo vienintelė moteris pranešėja pardavimų formuliai, o toliau dominavo vyrai. Tai pasveikinkim Aidą. Ačiū.
Kažkur turi būti slaidų dengėjas. Apačioj, apačioj, puikiai. Dar. Jis neatsigaivina, ką daryti? Visą laiką galima pakeisti kompiuterį. Ne. O. Gerai. Pavyko. Matot kažką? Taip. Liuks. Tai labas vakaras. Tikrai taip, pirmą kartą sakau auditorijai labas vakaras. Tekia sakyti labai ankstų rytą per pietus, labą dieną, bet labas vakaras sakau pirmą kartą. Tai gera tikrai matyti ir gera matyti, žinokit, vyrai, nepykit, bet be galo gera matyti moterišką auditoriją. Tai gal dėl to, kad pati asmeniškai leidžiu dienas vesdama mokymus ir tikrai labai dažnai pardavimų tema ir tikrai labai dažnai Lietuvoje pardavėjų mokymuose ateina didžioji dalis ne moterų. Tai dėl to šiandien man atgaiva. Ir aš esu TMD partners konsultantė ir kažkaip ruoždamėsi šitam pranešimui, tikrai žinokit, man, aš negaliu net dėlioti turinio, kol neuždedu pagrindinės nuotraukos. Nu, vat kažkokį turi tokį. Man nesidėlioja turinys, kol nėra titulinės. Ir kai talioju, žinokit, kokiu tik tų nuotraukų neprikeičiau. Ir man galvo, turi būti moteris labai graži. Nu, pardavėja, tai gražiai apsirengus, stilinga, pasidažius, aukšta kulnė ir visa kita. Ir vis niekas nelipo ir tada galvoja, o ko aš čia žiūriu labai toli. Taigi žiūrėti reikia arti kas namuose ir čia šitos nuostabios moterys yra mūsų TMD partners pardavimų komanda, tai yra šešios TMD pardavėjos ir jų vadovė prieš akiją. Ir tai matyti šiandien mano tema kalbėti, dėl ko reikia moterų pardavimuose. Tai jeigu plėsti dar, kiek klientai mato mūsų moterų iš mūsų įmonės organizacijos, tai mūsų dar yra daugiau. Kas nepažįstat, tai šita moteris, dažnai man sako, nu, jeigu 40, tai čia aš. Ir tos, kurios prisijungė, ką tik tai yra konsultantės, kur mes vedam mokymus, tai irgi taip pat pardavinėjom kiekvieną dieną, tik tai pardavinėjom jau savo paslaugą, nebe kažkieno kito, bet save tą pažadą, kad mes tą, ką pažadam, padarysim mokymuose. Ir jeigu mes turim tokį gražų pulą moterų, tai žinokit, tiesioginiam fronte TMD partners dirbančių vyrų yra lygiai per pus mažiau. 6. Ir tikrai kažkaip, nu, galvoju, mums tas pasiteisino, dėl to drąsiai galiu eiti į tą temą, kad moterų pardavimuose tikrai reikia daugiau ir daugiau. Ir nebijokim apie tai kalbėti, nebijokim eiti į tos pardavimus. Nežvelgiant į statistiką, matyt, šiek tiek dalykų, žinot, konsultantai jaučia vienas kitą, Eglė kalbėjo apie tam tikrus dalykus, aš juos pakartosiu, bet kaip čia kartojimas mokslų motina, tai ką kalba ir ką Eglė minėjo, tai iš tikrųjų 15 metais viena draudimo kompanija, jeigu aš sakau, kad pas mus Lietuvoje aš matau, kad reikia moterų daugiau, tas vyksta pasauliniu mastu. Ir ta draudimo kompanija netgi ėmėsi iniciatyvos atlikti tyrimą, o ką daryti, kad moteris ateitų, dėl ko jos neteina? Ir tikrai statistika rodo, kad 60% moterų apklaustos, jos pasakė, ne, aš nedalyvaučiau, niekada nenorėčiau dirbti pardavimuose. Ir lygiai tas pats nutiko su manimi. Tai 10 metų atgal, būdama jauna mergiotė, galvo kažkaip, nu, tėvai nenupirko automobilio, aš noriu automobilio, bet suprantu, neturiu už ką nusipirkti. Tai mintis kokia? Kur reikia dirbti, kad gautum automobilį. Nu, dar sugalvojau, kad geri vadovai irgi matau su gerais automobiliais važinėja. Bet žinot, 20 kelių metų būti gera vadovė, kad jau duotų automobilį, šansų nėra. Apskritai net vadovė mane niekas nebūtų priėmė. Tai ta atkrito, būti pardavėja, aš iš karto atmečiau, nesakiau, viską gyvenime veiksiu. Bet tikrai pardavimuose nedirbsiu, ačiū, nu ir tada toliau važinėjau su viešuoju transportu. Tai ačiū Dievui, kad mane gyvenimas vis tik į pardavimus atitempė. Ir dėl ko moterys pasako ir tuo metu, dėl ko aš matyt, kad svarščiau, kad ne, tai įtampa, nestabilumas ir kitas momentas, aš labai tiksliai buvau įsitikinusi, kad pardavinėjimas tai yra brukimas. Man iš karto iškildavo tie agentai, kurie vakarais pasibeldžia į duris ir sako, laba diena, jeigu perkat vieną, ten, nežinau, dantų šepetėlį, antras nemokamai. Ir mane tas gazino ir sakau, nei už ką, niekada gyvenime ne.
Tai džiugu, tikrai tos, kurios galvojat, kad vis tik pardavimai tai yra brukimas, piršimas, spaudimas kliento, darimas spaudimo klientui, tai žinokit, ne apie tai. Jeigu tas stabdo, tai drąsiai keliaukit į pardavimus ir dirbkit. Ir geroji matyt, kad dalis šitos statistikos, ką galiu paantrinti iš savo asmeninės patirties, kas su manimi nutiko, tai 75% moterų, kurios jau paragauja pardavimo, jos iš ten nebeišeina. Ir aš matyt, 10 metus skaičiuodama labai džiaugiuosi, kad čia esu. Ir tiesą sakant, nelabai įsivaizduoju, ką galėčiau daugiau daryti, nes man tiesiog patinka tą daryti. Na, matematika labai paprasta. Ir yra moterų, kurios dar niekada nedirbo pardavimo darbo čia? Visos. Yra ar ne? Aha, tai kviečiu pabandyti. Ir kalbant apie tai, žiūrėkit, jeigu aš sakau, kad tikrai moterų pardavimuose reikia daugiau, o tai dėl ko? Dėl ko vis tik moteris yra tiek Lietuvoje geidžiamos pardavimuose, tiek aš asmeniškai tikiu, kad tai yra vertė, tai kad moteris yra linkusios, na, čia buvo klausimas, tai kuo vyrai blogesni, tai gausit iš manęs sočiai. Moteris yra labiau linkusios mokytis. Na, ir aš asmeniškai labai tikrai esu tikra, kad aš tikrai negimiau pardavėją. Ir nei drąsos, nei dar kažkokių dalykų aš tikrai neturėjau. Mokyklai taip irgi man užtrukdavo, kol aš užmegzdavau santykius, bet labai aiškiai galiu sakyti šiandien, kad tai išmokstami dalykai reikia tik norėti. Ir moteris šitoj vietoj, statistika tyrimai tai ir sako, kad jos yra labiau linkusios dėti pastangų, išmokti būti geriausiomis. Na, noriu būti pardavimuose, tai moteris kruopščiai eis į mokymus, darys namų darbus ir tikrai tą matau iš savo pačių mokymų. Jeigu įvyko pardavimų mokymas, daviau namų darbus, atėjom su namų darbais po kurio laiko, kaip galvojat, kiek vyrų padaro namų darbus? Visi. Gerai apie save galvojat. Nors, žiūrėkit, juokas juokais, tikrai ir tarp vyrų yra visko, ir tarp moterų yra visko. Apie ką aš kalbu, tai yra tendencijos, o ne pagrindiniai momentai, kad yra nuostabių vyrų, net nedėjoju, o jų pardavimuose irgi yra. Tai antras momentas, žiūrėkit, dėl ko vėlgi apie moteris ir komplimentas manioms, kad moterys linkusios labiau į detalės. Ne, šiaip sena veidė, žiūrėkit, grįžusios namo, kas turit vyrus, pabandykit rasti spintoje, kad parodytų arba apibūdintų kokią nors spalvą. Nu, pelenų lengva rožinė su švelnios mėtos atspalviu. Na, kas įvyks su jūsų vyru? Zen, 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 nėra mano schemai tokios spalvos. Ne? Kitaip tariant, žiūrėkit, moterys yra labiau linkusios į detalės, į smulkmenas esu pastebėti. Ir taip, kadangi moteriška auditorija esam, tai galiu pasidalinti. Skaudžia asmeninė patirtimi šį savaitgalį. Savaitgalį išvažiuoju pas tėvus. Žinau, kad grįšiu sekmadienį. Ir sekmadienį turim labai gražias 7 metų metinės namuose, kaip esam kartu. Ir galvoju, nu, palikau visą erdvę namuose, kad, nu, jau žinotų, ką reikia daryti, ten žvakių pridegti, ten rožių, dar kažko. Aišku, aš esu kaip protinga moteris, nu, turiu lūkesčius, bet suprantu, kad vis taip gali nutikti ir tikėtina nutiks tas kitas scenarius, bet vis tiek tikiuosi. Ir tada atsidarau duris ir spėkit, kaip randu savo vyrą. Prie kompiuterio, kilsteliakiai, labas, aferstai indai ir visi kiti dalykai, savo ramiai leidžia savaitgalį, nes, nu, nėra moteris, galiu daryti, ką noriu. Ne? Tai aš savo patiliukais galvoju, jeigu vyras nesugeba prisiminti savo moters ar tam tikrų svarbių įvykių, tai ką kalbėt, kai yra klientų šimtai, dešimtims, ne? Aš neklausiu čia esančių vyrų, ar atsimenat svarbias datas, lai lieka paslapti, ne? Bet atsimenu, puikiai, va, dėl to matyčiau čia... Gal adresą žinot, aš kaip nors ten mestelsiu vizitinę ar dar kažką, kad žinotų, kad reikia susivest. Tai juokas juokais, bet tą vertina ir klientai ir tikrai tas detalumas yra klientams labai svarbus. Smulkmenų žinojimas, prisiminimas, atsiminimas, ko aš noriu, kaip aš noriu ir tikrai to išpildymas. Ir tą tikrai žinokim, fiksuokim ir darykim, nes tai klientai vertina.
Ir koks, kalbant apie tai, kad žiūrėkit, mes esam čia abipusiai auditorijoje, kad turim ir keletą vyrų, tai klientai ko nori, ne? Kalbant apie tas detalės, šiandieninių klientų lūkesčiai, jie nori, kad pardavėjai apie juos žinotų daugiau. Ne? Kad įsimintų ir svarbias datas, ir verslo niuansus, ir visus kitus dalykus, kas yra iki smulkių detalių, nes klientai nori jaustis, kad mus žino, ne tai, kad ateina naujas susitikimas ir vėl truktų žvadžių, vėl iš pradžių klausiam tų pačių dalykų, o žiūrėkit, jūsų filialai, tai kuriuose miestuose yra? Šaržuoju. Bet ar atsikartoja tokios situacijos, kad paklausi ir po to pamiršta, pažada ir nepadaro, va čia klientai negailestingi, ne? Jiem tie dalykai nepatinka ir to nedarykim. Kitas momentas, trečiasis punktas, dėl ko vis tik apie moteris, tai nors jau buvo kalbėta, kad moteris tauškalės, daugšneka ir taip toliau, tas yra, bet ką tyrimai statistika sako, kad moteris geba girdėti labiau ir geba pardavimuose užduoti teisingesnius klausimus. Linko tai veda? Kad kai mes užduodame tikslingus klausimus, tai vėl apie klientą sužinom, apie jo poreikius mes sužinom daugiau. Kai mes žinom kliento poreikius, natūraliai mes jam parduoti galime lengviau. Ir klientas nesijaučia, kad jam ateinam ir visą paletę brukam, pirkit labai geri dalykai, bet klientas labai jaučia dėl ko. Na, mes suvedam jūsų poreikius toksai, nes labai aiškiai išsiaiškinau ir girdėjau. Ir tikrai per pardavimų mokymus, ką matau, atrodo, nu, turim visi dvi ausis. Pas didžiąją dalį jos abis veikos. Bet išgirsti kažkodėl susitikimuose uždavus klausimą, bet nepavyksta. Atrodo, nieko nereik daryti, tik tai girdėt, bet va čia kažkur prasilenkimas įvyksta. Ir tada klientas, kas nutinka baisiausia, sako, žiūrėk, kaip ką tik sakiau, tai pas mus yra taip ir taip ir taip. Ir jau mes tolstam nuo pardavimo, nes vadinasi, klientas antrą kartą turi kartoti tą informaciją, kurią jis jau kartą buvo įvardinęs. Gerų teisingų klausimų uždavimas, kame dar yra pardavimuose svarbu, tai kad čia paretas irgi buvo teisus. Pardavimo susitikime daugiau turi kalbėti kas? Viską puikiai žinot. Tik tai būtų gerai, kad maksimaliai pavyktų tą išpildyti. Mokymuose kartais mes darom pamatavimą, darom pardaviminę situaciją ir su chronometru imam laiką, kiek pardavėjas kalba laiko, o kiek klientui. Geriausiu atveju klientui duoda kalbėti 30% susitikimo laiko. Ir va čia tada atsiranda, kai pardavėjas užima visą eterį, o tada su klientu kas nutinka? Po kiek laiko pasidaro nebeįdomu klausytis. Ir tas nutinka visai iš geros savybės, nes pardavėjai labai tiki tuo, nu, didžioji dalis gal ne visi, ne, bet tiki tuo, ką parduoda. Ir iš to tikėjimo pradeda daug kalbėti, bet tik tai žinokim, atsikarto irgi, kas prieš tai pranešimuose buvo, kad tai nepadeda parduoti. Užduokim teisingus klausimus, ką moterys sako ir sugeba, ir girdėkim tos atsakymus. Aš galvoju, ir iš kur čia tos moterys geba geriau tą daryti? Kaip galvojat, dėl ko? Nes taigi turim gerą mokyklą. Nuo pirmų klasių, nuo darželių laikų, žiūrėkit, mergaitė su mergaite. Kuo mes labiau paaugam, tuo tų pokalbių vis daugiau, daugiau, daugiau. Visada vyras mane išleisdamas į miestą, sako, kada grįšiu, su drauge susitinku. Nu, sakau, negaliu prognozuoti. Trusia, kaip tu negali, nu, tai kiek valandos reikia? Ne, jeigu apie valandą, tai net kalbos negali būti, nes čia, nu, valandą arbatos nespės užsisakyti. Ir mes tikrai tą įgūdį lavinam nuo pat mažumė ženkliai labiau negu vyrai. Nu, žiūrėkit, vyrai, ir jūs tiek daug kalbate. Tai va, tikrai ne. Ketvirtasis momentas, dėl ko moterys pardavimuose yra geriau, tai vėlgi, ką rodo, kad moterys yra labiau empatiškos negu vyrai. Jeigu vyro paprašytume įvardinti visas emocijas, kurios čia yra, testuojam ir pavyktų. Apie ką kalba empatiškumas? Žiūrėkit, dėl ko yra tai svarbu pardavimuose? Empatija, kad neskambėtų kaip burtažodis, nors mes jį dažnai vartojam. Empatija pirmiausia kalba, kad žmogus, kuris yra empatiškas, jis geba kitame nustatyti jo esančias emocijas.
Na, aš žiūriu į žmogų ir jau iš veido galiu suprasti, kas su juo vyksta. Piktas, nelaimingas, įsiutęs, išsigandęs, nepatenkintas ir panašiai. Antra žinojimo dalis, kad geba tada moteris vėl per tuos teisingus klausimus, užduoti teisingus klausimus ir sužinoti, kaip kita pusė jaučiasi. Ir čia, man atrodo, tas pajautimas kitos pusės pardavime labai svarbu. Nes jeigu praignoruojam kito žmogaus emocijas, kuriam pardavinėjam, kas nutinka? Dingsta kontaktas. Dingsta kontaktas, taip. Vėl vyksta pardavimas ir padėjau pasiūlymą, klientas atsivertė kainos dalį, akis ant kaktos, rankos iškryžiuotos, atsilošė, bet, nu, kadangi nieko neklausė, vadinasi, einu namo. Nes nematau, kas su juo vyksta, arba apsimetu, kad nematau. Bet čia yra svarbi žinutė, kad jeigu matom, kad su juo kažkas vyksta, jis tai nelaimingas, nepatenkintas, piktas, dar kažkokio dvejonės veidė, tai va čia yra moters vertybė pamatyti tą, užfiksuoti ir po to jau padaryti. Suvaldyti, išklausti, tokame dvejonės ir visi kiti dalykai. Tai empatijos dalis, vienas momentas yra žinojimas, antras moteris labiau sugeba įsijausti į kito jausmą. Pirma, atpažįstu, kas su juo vyksta, arba iš kūno kalbos, arba per klausimus dar šalia tikslinuose, ne, kas čia, matau dvejonį veidę ar dar kažkas. Kitas momentas, moteris labiau, kaip ir sakau, įsijaučia tada, aha, jeigu priešai žmogus liūdė, kas su moterim nutinka, pradeda liūdėti ir jinai. Nes empatiškumas pajautos yra labai stiprus. Kas tame gero, kad trečiasis momentas empatijos kalba apie tai, kad tada, kai mes įsijaučiam, ne, mes esam labiau suinteresuotos imti ir išspręsti. Jeigu girdim, kad pas klientai yra bėda, problema, jam skauda, mus labai tas asmeniškai liečia. Ne? Mes norim greičiau padėti, padaryti, kad kliento gyvenimas būtų geresnis. Ne? Kad jam sektųsi labiau, kad jam, jeigu iškilo kažkokia problema, konfliktas, tai kad kuo greičiau išspręsti ir kad jam jausmas grįžtų kiek įmanoma geriau, greičiau, geresnis. Ir darant sąsąją su tuo vis tik tai, kaip tas dar su klientais, tai žiūrėkit, viena iš labai stiprių paskutinių metų klientų lūkesčių, kad klientai nori įvertinimo, kad jie yra puikūs jūsų klientai. Ir vėl mes tą tada pasiekiam ir per detalių surinkimą, žinojimą, empatiškumą, atjautą tam klientui. Aš iki šiol prisimenu dar, kai dirbau tiesioginiuose pardavimuose, viena klientė sako, po kurio laiko patirties, jinai sako, žinai, Aida, dėl ko, kai turėjom bendrą projektą, kur buvo viena konsultacinė ir jūs, mes pasirinkom dirbti tik tai su jumis, nu, jie dirbo ir su tais, finale liko tik su mum, nes sako, iš tavęs aš labai jaučiau supratingumą, kad kai sakiau, kad gruodis pas mus labai sezonas įtemta ir mes negalim mokytis, nes ten buvo Europos Sąjungos pinigai, tu mus girdėjai, tu supratai ir tada nors ir aišku, tas mums nėra gerai, kad mes iškeliam savo mokymus į sausį, bet tu supratai ir tą padarai. Ko kitoj pusėje, ten buvo vyras. To supratimo nebuvo. Sako, labai ryškiai buvo spaudimas, kad jiem reikia, kad privalu. Aišku, dar jie turėjo dokumentus, kad, žiūrėkit, pagal dokumentus tai iš vis privalu, nes priduota agentūrai, kad mokymai turi vykti ir panašiai. Ir sako, vat, tos empatijos, to supratingumo kaip kliento nebuvo. Ir aš tada nesijaučiau, kad esu svarbus. Ir dėl to padarau sprendimą būti vienur ar kitur. Ir kas penktasis dalykas, penktasis momentas, ką noriu susakyti, kad nuo pirmykščių laikų moteris yra šeimos puoselėtojos, o vyrai yra kas? Duok taikinį. Moteris yra ir pardavimuose jau orientuotos labiau į santykių kūrimą ir puoselėjimą, vyrai, kur taikinys? Šaunu. Ne? Ir čia suskylame į dvi dalis. Ne? Jeigu pabaigai komplimentas ir vyram, tai ten, kur yra, turi būti greiti pardavimai ir jų daug, ten, mielosios, tikrai vyrai bus pranašesni, nes jie geba labai greitai tą taikinį pagauti, nušauti ir turėti rezultatą. Ten, kur tik yra dideli projektai, dideli klientai, reikia glostymo, čiučiavimo, liuliavimo, ten visada stokime į frontą mes, nes mes iš principo esame, turime tą iš savęs, gebam sukurti santykį stipresnį ir greitesnį, negu kad tą padaro vyrai. Nes žiūrėkit, dėl ko kartais organizacijos atsiranda, kad tie, kurie atvedinėja naujus klientus, labai dažnai, kiek aš matau, ne visur, ne, bet dažnai, yra vyrai. Ne?
tie, kas tada tuos atvestus klientus toliau su jais dirba ir visą laiką. Būna visai, ir moteris, ir vyrai, bet faktas, jeigu yra tik tai moteris, jinai tam klientui išpildys duos dėmesį, jį išklausys, sukurs santykius, patikimumą ir visą kitą, ko klientui reikia, kad jis tai būtų mums lojalus ir su mumis draugautų ilgai. Tai aspektas, apie ką meniu, žiūrėkit, kad klientai, kai mes turime santykius, kai sugebam sukurti santykius gerus, klientai mumis pasitikė ir kai klientai mumis pasitikė, jie perka. Nes jeigu dar stiprinti aspektus, žiūrėkit, kas klientus labiausiai įtikina pirkti, kaip galvojat, kas pirmoje vietoje yra? Nu, jeigu turim įvairius ir kanalus, ir technologijas, ir viską, ir žmonės, tai kas pirmoje vietoje, kas klientam padaro didžiausią poveikį ir jie sako taip. Santykis, pasitikėjimas, kitaip sakant, žiūrėkit, sava aplinka. Na, net ir mes patys, žiūrėkit, perkam paslaugą, daiktą, televizorių, kas tai bebūtų, mes einam į topo centrą, einam užduoti klausimus, bet jeigu tik tai žinom, kad kažkas prieš tai iš mūsų pirko pažįstamų erdvės tą prekę ar tą paslaugą, mes tada einam pasitikrinti, tai tu būk žmogus, kaip savas man pasakyk, ar tikrai ten gerai, ar tikrai man būt, ar ten pirkt, ar tikrai šitas daiktas patikimas, ar šita kompanija tikrai patikima. Ir tada moterys... arba taip, jeigu žiūrėti iš trečios vietos pardavėjas, kiekvieno iš mūsų turi būti tikslas būti pirmoji eilutė. Ir jeigu mes gebam sukurti santykius greičiau, tvirtesnius ir taip toliau, vadinasi, mes šalia klientų atsiduriam ne kaip įmonė, bet mes atsiduriam šalia kaip draugai. Kaip tie patikimi, kurie supranta, kad kliento verslui turi sektis ir tikrai mes norim padaryti taip, ne kaip tik tai savo uždirbt, bet kaip padaryti, kad kliento verslas irgi klestėtų. Patikimumas, kuria yra visagalis ir lojalumą užtikrina ir mums atveda naujus klientus. Nes jeigu apie mus esami klientai sako wow, tai natūraliai jie nori apie tai dalintis ir su kitais, o mums tai tik tai yra į naudą. Tai apie sumą sumarų matyt, kad tie dalykai, apie kuriuos norėjau atiduoti ir kuriuos norėjau išskirti, kas vis tik, kokie pranašumai yra moteryse pardavimuose. Ir tikrai tai veikia. Ir tikrai apie tai galvokit kiekviena. Ir matyt, kad tas paskutinis momentas, tai labai savo kailių patyriau, kad man užtruko, nežinau, gal porą metų dirbant tiesioginiuose pardavimuose, aš visada vis žiūrėdavau per petį, net nebūtinai į vyrus, nes moterų vyriškų irgi sočiai. Ir aš vis žiūrėdavau ir galvodavau, nu aš turbūt prasta pardavėja, nes aš nemoku papušinti kliento. Aš nemoku ten kažkaip pikyriai kažką tai padaryti. Ir tada galvoti, kaip čia, gal man nebūtuose pardavimuose, gal aš čia nu, kažkaip esu per silpna. Kol matyt, tas atkeliavo iš mano patirties, metam bėgant, gavau tuos atsakymus ir tikrai labai linkiu kiekvienai tuo tikėti ir tuo eiti. Kad moterys turi labai daug galios ir antrins ir Justina, ką sakė, tikrai nereikia lygiuotis patapti vyru, nes yra, kame vyrai yra be galo stiprus ir lai jie tame ir būna. Bet tikrai yra sričių, kuriuose mes esam labai stiprios, tai tą sritis tik tai tobulinkim, vystikim, puoselėkim, nes jos tikrai atneša gerus rezultatus ir mums leidžia būti tikrai super duper pardavėjom. Tai ačiū. Vieną klausimėlį vyrišką turiu. Ne. O kaip parduoti moterims? Kaip ir gyvenime. Nebūt orientuotam tik tai į rezultatą, bet būt orientuotam į procesą. Taip moterims patinka. Tai faktas, tai žiūrėkit, ko moteris ten ir pardavimuose, jeigu taip žiūrėt nori, tikrai nori dėmesio. Tikrai nori gero jausmo po kiekvieno susitikimo, jeigu tu esi pardavėjas. Nežinokit, tai, kai išeina pardavėjas iš susitikimo su kliente moterimi, tai išėjus į ofisą su kitom moterim, jos kalba ne apie tavo paslaugą pirmiausia, jos kalba apie tave. Ne? Tai tik po to, ai, nu jo, ką jis ten atsinešė, ai, pardavinėjo tą ir tą. Tai dėmesys, tos pačios moters išklausimas, proceso prailginimas. Kad jai būtų geras jausmas, o ne tai, kad jai tik norėsi čia ir dabar ir kuo greičiau, to nebus. Na, sunku.
Net nebejoju. Ar yra klausimų? Ar seminaro tema pardavimai? Šito pranešimo? Šito pranešimo tema yra, dėl ko reikia moterų pardavimuose. Kokios moterų yra stipriosios savybės. Ir kalbant tiek mano asmeniniam patirtimi, tiek žvelgiant į pasaulinius tyrimus, tai kuo jos yra geresnės už vyrus. Tai 5 punktai, kuriuos šiandien norėjau atiduoti. Taip. Pačioje moteryje? Tai kažkaip matyt, kad turim nedaug laiko ir nesinori visų temų paimti ir kalbėti. Ir klausydama, matyt, ir prieš tai buvusių pranešimų labai pritariu dalykus, kurie buvo ir ką ir Justina apie pasitikėjimą minėjo. Tai niekaip kitaip jo nesužadinsim, kol pačio savo neatsakysim, kad tą, ką daro, mums tai patinka. Ne? Kad tai, ką parduodam, tai yra tai, kuo mes tikim. Ne, kad tai mus veža ir va tada pasitikėjimas atsiranda. Ir lygiai tas pats, ką aš čia bandau pasakyti, tai būkim pačio savimi, o negalvokim, aha, matau vyrą, ką vyras daro, ar matau moterišką, vyrišką, ką jinai daro, tai yra šokai tai. Ne, tie 5 punktai, kurie yra labai moteriški ir pardavimuose asmeniškai taiko ir man jie labai tinka. Ar dar yra klausimų? Gerai. Aha. Girdžiu aš tikrai. Šiaip ir aš pati asmeniškai ir mūsų organizacija tikrai nesam feministai. Kad tik tai už moteris, bet tas atsirado iš eilės metų patirties. Mes tikrai ir iki šiol, jeigu atsiranda vyras, kuris nori pretenduoti, mes kviečiamės į pokalbį vyrą, jeigu norit pretenduokit, viskas tvarkoj. Bet taip nutinka, kad vat, realiai dabar likę pusantro. Ir tas vienas, pusantro, dėl ko sakau, tai kad vienas asistentas ir tik trumpam laiku, bet tas kitas patapo tikrai stipriu. Visa kita kažkaip vat, nesigauna, net ir būna pabando ir pabandomo laikotarpio mes matom, kad nu, rezultatais nekvepia ir tada išsiskirstum. Tai iš eilės metų patirties. Aigdė, norėjau paklausti jūsų tų kelis tokius razinkinius patarimus vyrams, kaip kurti santykius. Aš taip iš kažkaulės tikrai prisipažįstu, šaudau ir turiu tą skylę su santykių kūrimu, tai... Pat keletą patarimų čia tiems keliems vyrams. Prailginti procesą. Man atrodo, aš galėsiu tik patylėti ir moteris greitai susakys savo patirtis. Net galvoju, ką čia jums pasakyti. Nu, pritariu tikrai taip, va, tą matyti pirmiausia, tai pas vyrai yra rezultatas, tai yra pardavimas, yra pardavimas, valio padariau, gera diena. Bet stengti, žiūrėkit, ateinu į susitikimą ir pirmiausia matyti tą moterį, kuri priešais yra. Ir žinot, kad moteris mėgsta šopintis, vyrai baina. Na, jeigu angliškai, lietuviškai mes kažkaip gal sunkiau turim įsireiškimą, moteris šopinasi. Ir tada, nu, jai reikia grįžti vėl prie to dėmesio, reikia, kad ją pamatytų, kad skirtų asmeninį dėmesį, o po to jau palengva prieitume prie pačių produktų ir paslaugų. Ne? Nepul čia ir dabar labai greitai sudėlioti ir tas pokalbis su moterimis tikrai gali būti ilgesnis, nes tokiu būdu jinai vat, gauna procesą. Tai čia taip pat greitai, kas man šauna į galvą. Iš palopinimo vėliau? Na, gal mūsų užblokuoja? Yra, kurie visai neparašo, nesako, kaip po pasimatymo paskambinsi, man taip ir nepaskambino. Tai
nežinau, įsimink, atrask jos datas, kas jai yra svarbu, kuo jinai domisi. Nu, tradiciniai santykių kūrimo principai, bet moterim jie yra be galo svarbu. Ne? Kur keliavo, tai kaip tu praleidai laiką, kas tau patiko. O žiūrėk, mėgsti slidinėti, labai geras kurortas tenai ir tenai nukeliauk. Ne? Ta, nu, bet... Ne, ne. Ir žino, ką reiškia pelenų purpurinė spalva, tai tas svarbu. Tai ačiū labai, paplojam ir maža dovanėlė. Ačiū labai. O dabar prieš paskutinę dalis, Ugnė, prašau. Prašom prieiti, mielas damas, kurias paminėsime ir pasiimti dovanėlės. Tai atrinkinėjom labai sunkiai, jokauju nesunkiai, random org naudojamas programėlė, tai tikrai jokių asmeniškumų nieko. Ir kai kurios kėlė iš Instagramo, tai nežinom pavardžių tiksliai, tai su Instagramo nickneimais, kai kurias pakviesi vardą ir Instagramo nickneimą. Tai va, pirmoji, kurią išmetė, buvo Indrė ir jos Instagramas Indroskė. Sveikinam Indrė. Toliau. Ir kita dalyvė buvo Sandra, tai sandra.sičium. Trečioji Monika Čekaitė. Ketvirtoji Dovilė Zabotaitė. Atsiprašau. Kita Toma ir Instagramo nickneimas Tomutė. Taip pat gali ruoštis Neringa, Instagramo nickneimas Neringa NNG. Pablakė. Dar kviečiame Augustiną, Augutę. Taip pat kviečiame ateiti Loretą Dapkutę. Devintoji yra Gabrielė Stakelskaitė. Ir paskutinė, bet neprašiausia, Indrė Macikonytė. Prašom Indrė ateiti organizaciniai nestandumai, bet mes viską suderinsim. Tai liko dabar paskutinė dalis, ta, kaip ir Aida kalbėjo, apie tai, kad jūs galite dabar su viena su kita pasišnekėti apie daug ką, ypač apie pardavimus. Taigi dabar vyksta networkingas. Taigi nepabėkite, pasikalbėkite, pasiklauskite, kas kaip kiti daro pardavimus. Ir ką, ačiū dar kartą Rais Vilnius ir iki kitų pasimatymų.